Po akvariumo užsukom kažką pavalgyti, nes po to varysim 11 valandą į boat trip. Aš galvoju, kad čionais bus didžiulis steikas. Kokį yra... tu valgiai vakar? Už jo. 13? Bet ten buvo dienos pietus. Ir ten gerą. Buvo ir desertas, gėrimas į kainą. Aplaudinasi jūsų stories, kažkodėl ne visada aplaudinasi gerai. Tam, kad jūs Instagram'e matytumėt, powerbankas pajungtas. Jie žinot ką? Pas mane irgi jautina šiaip iš tikrųjų. Jie niekad negaili kolos, pasižiūrėkit, kiek kolos įpila. Pas jūs nėra kažkaip dydžio. Kola, pasakai, atneša litrą. Tai va su tokiu vaizdu, dabar sėdim valgom. Ir iš tikrųjų labai gaila, kad rytoj jau išvažiuojam. Skanu? Pas mane bulvytės tokias labai gražios. Čia yra jautina su paperoni, man atrodo, padažu. Čia kažkodėl dar va, tai va makaronų idėjo. Kažkaip įdomiai, ne, derinys makaronų ir bulvių. Čia kažkokios daržovės. O čia nais yra druska. Jo. Pasiuo kiaušinis dar vienas įdėtas. Čia kaip pusučiai. Nu įdomiai. Gerai, skanaus mums. Vaizdinga maršrutą pasirinkti. Kam tad pusantros valandos, kam piškį damokėti jo, kad pasižiūrėti ten paplūdimis visus, ten klubus, kaip atrodo ten prekybos centrai ir taip toliau. Geriau pasižiūrėsim, kaip kranai atrodo, kaip gamykla kažkokia tai atrodo. Širmulis, čia ne lietuviškas makas, čia koftas. Tu įsitikinus, kad abi dvi porcijos tavo? Ar tu įsitikinus? Aš tau vafliuką atiduosiu. O, kaip man pasisekė. Gerai. Valgi greičiau savo burgerį. Einam į zoologijos sodą ir šiek tiek batareikos mūsų pasėdo. Galvojam, nueisim, pažiūrėsim kokio energetiko. Parodyk. Bet ar čia tikrai yra kofeino, negalim suprasti. Energy per šitą. Galvoju, bus su cukrumi ir bus su gazės, nu kaip įprasti, bet iš tikrųjų burbuliukų nėra, cukrus tik tai 2 gramai, 2,5. Ir tai tarsi arbata tokia, keistas labai skonis. Aš tave pafilmuosiu, kaip tu geri. O. Ir pasakotum, nes aš nešu, tu mane filmuoji. Tai koks tas skonis? Grinai arbata kažkokia, tai sakyčiau. Kokia? Nesti. Jo, nesti, grinai arbata su... su citrina turbūt, netgi ne pyčkas, kuris eina su citrina, bet cukraus mažai. Seniai, įdomus. O čionais kažkoks gas natural fenosa, tai turbūt koks, nežinau, naftos perdirbimo kompanija, dar kažką, bet aš, kiek aš žinau, ispanai tai neturi naftos. Bet atrodo žiauriai kietai. Blemba, čionais šitas fontanas turbūt vasarą visada pilnas žmonių, netgi tų pačių turbūt verslininkų ir vadybininkų, nes eina nafig, kaip norėtųsi, kaip norėtųsi va plaukę. Kojas? Arba čia mane. Šitas draugas. Tibija. O,
Čionai sėdėjom? Sėdėjom. Atsistojom, nes šaltas. Galvojom, nu reikia toliau, viskas, nieko nepadarysim. Mes einam į zoologijos sodą. Apsičiupam. Zu, matom parašyta. Dabar kažkaip ten reikia patekti. Bet kaip ten patekti, aš nežinau. Einam. Važiuojam. Pasakok. Parodik. Ten mes sėdėjome. Prieš pusvalandį. Čia kylas, ir čia kylas. Galvojom, kad ten įėjimas. Bet kai matom. O ten siena. Nes čia važiuoja traukiniai. O čia yra kažkur ten. Mes matom stogą, bet ne, mes negalim ten patekti. Taigi mes grįžtam atgal. Aš sakyčiau iš viskai, Beverly Hills turbūt kažkoks. Aš bent jau taip įsivaizduoju, ne? Privažiuojat ir tokia tarsi pabaiga ir nesuprasi, kas čia nais. Pamenat, kur prieš tai rodėm, tai čia buvo tiesiog toj vat pusėj, už geležinkelio ir viskas. Vėlgi, labai didelis skirtumas. Čia nais mašinam, einam čia nais pešiom. Tarsi uždaras kažkoks klubas. Zoologijos sodas, va, matai, vienetas. Muziejų to zoologija. Muziejus? Vienetas, juodas vienetas. O čia yra zoologija. Zoologija. Penktas, kur yra penktas? Penktas. Keturi. Šeši. Penktas pradingės. Einam surasim. A, nu, nėra. Einam, viską surasim. Žiūrėkit. O, tukan, tukan, šitas geras, tukan. Bet žinot, kai kaštą, aš jaučiu, kad mano iš tos kelias visiškai nekvėpuoja. O. Čia tokius kiaušiniai. O, žiūrėk, kokie kiaušiniai maži. Geras. Bet iš tikrųjų tave dalyko niekur nesu mačiusi. A. Žiūrėk, kalba, kokius vizdus daro. Kinų įdomiausias kiaušinis. Oi, snapai. Snapai, kakadu, ne, ne kakadu, tuko, nu kaip jis, kaip šitas kaip pas papūgą geležinis snapas, metalinis. Žiūrėkit, pirmą kartą gyvenime ką matysim, žiūrėk. Kengūra? Kengūra. Čionais yra kengūros. Pirmą kartą gyvenime matom kengūras. Žiūrėk, ilsisi, iš vis čil. Eina savo. O ten, žiūrėkit, kaip guli. Negalima? A, sorry. Negalima, nesuprantu. Access for authorized your staff only. O kur pamatyt kengūras visas? Tai ten ilsisi, ten čilas, matai? Iš toli, vienas iš vis. Bet jie kaip sportininkai, tokie raumeningi, guli. Nesimato. Su telefonu išėjau priartinti. Ne, draugai, gaila, kad jūs nematot jų. Žiūrėkit, kokie šunyčiai. Mangustai. Eina sau. Griebčiau vieną tikrai namo. Pačiupinėsi. Svarbiausia, kad nenukristų kamerą tenais, nes to viskas pasibaigtų. Arba jie valgo apelsinus, arba akiniai, kad nenukristų tenais. Kiek jų daug, kokie gražus. Kaip kirmelės atrodo, gražuoliai tokie. Beždžionės kol kas yra uždarytos. Turbūt maitina beždžionės, gorilas. Šiaip neblogai turėtų pertik dabar kameras spalvas, nes... Tikėdime. Eina savo. Tuo žmonės nusifotkins ir aš jums parodysiu iš arčiau. Pasižiūrėkite spalvas jo. Tokių spalvų gyvenime joks Monikas net neatvaizduos. Eina savo. Vėlės.
Vau, wow, kad jisai išskleisiu tą savo uodegą. Blemba, kokia spalva mėlyna sodri. Atrodo, tarsi ne jo uodega, tarsi šiaip kažką nešioja ir viskas. Ingiau 4K, kad galėčiau po to prikropinti gerai. Koks veidas. Akis mažas iš vis. Jeigu čia dabar iš po kampo, o čia išlys, atims kamerą ir pabėgs, bent jau, kad kortelę gražim. Jisai su uodega, jis, matai, įsikabinės. Oba, žiūrėk, čia nais. Tarararara. Man atrodo, čia kapucinai. Kas ten pavogė? Irgi kokios spalvos. Aš Anastasija, o tu esi Ibis. Labai gražu. O čia kažkas mažas labai. Išėjo? Kaip jie vadinasi šitie? Ne karatistas, šitie šuniukai. Surikatas, va. Man atrodo, lietuviškai jis surikatas. Jie pasislėpia turbūt kažkur. Už 9 km gali užuosti. Seliva, tai čia seilė.
Thank you.